Viliškos metimas, Šilsas nušokusi kamuolį ir... Žiūrėsime, kuo baigsi šeimininkų ataka, baigėsi trimis taškais ir 10-4. Toks yra rezultatas po šeimininkų žaidėjai, tolimas metimas, Parksas, na, Parksas suprantama daug, paprastai metą. Pripažintas komandos lyderis, rezultatyviausias krepšininkas, po 15 šiek tiek daugiau taško pelno jis per rungtynes. Čia laisvas paliktas, Milano komandos žaidėjas, pelno taškus, 14-6. Kas neblogai. Dabar matome Lorenzo Ugnetio metimas buvo tikrai paruoštas, bet kamuolys net nelietė lanko. Na, turbūt jau ir patys svečių žaidėjai nebetiki, kad gali šiame mače išsigelbėti. Turbūt mažai kas tiki tokių stebuklų, kai besibaigiant ir šiame atsilikimą. Ryčas pataiko 2 taškų zonos, sumažina atsilikimą iki 24 taškų, bet jau lieka tik minutį laiko iki 3. Teikli. David Elbiti pelnė savo 9 tašką ir 10. Na ir varžovai Pesaro komanda, Fortitudo, Sasarė tikrai yra įveikiami. Ši komanda labai svarbus su Fortitudo maršu bus susitikimas, nes Fortitudo turi nebelems, o šiaip dar netgi yra grėsmė. Užimti tarkim 15 vietą, dabar jis mažėja iki 28. Lieka dar 12 sekundžių šiame kelnyje. Na ir kitas kelnys taps jau tik formalumas. Pražanga, o vas pažiūrėti įsiklės ir arbitrai užtiksavo pražangą, o to pačiu ir teisė mesti 2. Taikli, pirmoji bauda. Antroji taip pat. Šitie šeimininkų žaidėjai, jie susikrovė praktiškai per trečią kėlinį, tą visą persvarą, nes būtent trečią kėlinį laimėjo 34-10. Tai yra 20 taškų persvarą, Alvytį per 5 galimų, Velička. Klaida. Atliekant perdavimą. Alvytį visiškai laisvas ir 3 taškus įsūdo jis. 8. Dar vienas dėjimas iš viršaus. Puikias rutinės šiandien. Ir Invernicija aikštėje, kai toks rezultatas, tai ir daro. Tore Mesina, suprasdamas, kad čia koks skirtumas, kiek laimėsi. Ir 30-20 taškų niekas čia nepasikeis. 90-64. Puikias rutinės žaidžia ir...